Tai rašyma. Pagaliau. Atsiprašau, kad mes pavėlavome, kol pusę namų ištampėme ir neskaičiau laiko. Labai žinai. Vieni ranko. Tai turėdu, kad sužalau gal daugiau. Va, labai džiaugiuosi, kad mes susirinkom vėl. Kaip atrodo, tada jau buvo mūsų susitikimas. Daug žmonių, nedaug, bet kažkas iš mūsų buvo Indijoje, tai šiandien aš mano pasidalins. Kaip ten buvo? Aš nenoriu daug kalbėti, aš noriu, kad Ričardas pradėtų, mes pradėsim su Tomas Talokas 108 kartus ir su Bažinu. O po to tęsim visus mūsų pokalbius jau įvoje, kadangi mes žinom jaukį savo šeimos ratų. Tai... Išjungti reikia aparatą.